Kągi, mėly raseiniškiai, mėly parapiečiai, sveikindamas su šventom Velykom, noriu jūs atkreipti jūsų dėmesį, kad mes iš tikrųjų gyvename labai tokiais sunkiais išaiškingais metais, kada pergyvena pandemija, pergyvenam karus, visokios baimės yra mūsų širdyse. Ir toks laikotarpis buvo ir prieš Kristaus kančią, mirtį, ypač pergyveno apaštalai, pergyveno Dievo motina, švenčiausia mergelė Marija, matydamas savo sūnų kentėjusį ant kryžiaus ir mirusį. Tai velykinis laikotarpis prasideda nuo sunkių išbandymų, o baigiasi didžia laime ir džiaugsmu. Tad tikiuosi, kad ir mūsų gyvenimuose, švenčiant Velykas, atsiras daugiau vilties, daugiau tikėjimo, kad šis sunkus laikotarpis praeis ir mes galėsime džiaugtis visi drauge ir taika, ir ramybė, o svarbiausia viltimi, kad visi sulaukę šventųjų Velykų džiaugsimės danguje su savo artimaisiais ir draugais, pradėdami švęsti čia, namuose prie savo stalų. Tad sveikinu su šventom Velykom ir linkiu iš tiesų ramybės ir džiaugsmo.